keliaujam prie jūros dabar. Labai karšta dabar jau, artėja beveik 11 valanda. Daiva sėdi tenai. Čia štai toks nusileidimas prie jūros. Reikia eiti per aštrius akmenis. Užsidedam pirmiausia tai apsaugą, kad nereiktų paskui vidury jūros gaudyti savo laivą. O tai pasiruošiam irklą. Atsistoti reikia per vidurį. Pradžiai atsiklaupiam ir tada stojamės. Svarbu neišgriūti iš pat pradžios. Štai koksai nelygus dugnas. Yra kažkokias, matau, plaukiojančias medūzos, bet jos nekanda, ne taip kaip Korsikoje. O aš jums parodysiu, kaip viskas atrodo iš sapo, kada plauki. Man visai neblogai sekas. Aš kaip pirkau, galvoju, gal jau toks biški mano vyresnis amžius neleis plaukti atsistojus, bet porą kartų išgriuvau ir buvo viskas gerai. Pagavau aš tą balansą. O dabar matot, ateina bangos, aš bandysiu dabar neatsiklaupęs jas. Svarbu, kad jas pasitiks su nosim, o ne šonu. Pažiūrėsim, kaip praeisiu. Opa, opa. Viskas gerai, aš stoviu. Tarp kitko, šitą irklą man paskolino kaimynas, vokietis. Jisai pamatė, kad aš bandau suremontuoti savo tą irklą, sulūžusi. Jis iškart pasiūlė savo, sako, gali imti ir naudotis. Aš jį, kada noriu paplaukėti atsistojęs, pasiimu ir plaukiu, nes šeštadienį turi atskristi sūnus. Tai tada važiuosim į pūlą ir aš nusipirksiu jau savo kitą irklą. Na, aš jam atsidėkodamas išdrožiau jo mylimo dogo, vokiečių dogo skulptūrėlę medinę. Ta buvo šaknis, kurią nupjoviau ir norėjau aš irklui remontuoti. Ir pagal diametrą ten buvo daugmaž atitiko. Tai aš pagalvojau, kad paimsiu, išdrošiu geriau aš iš to šaknies jam tą dogą. Panašus gavos. Buvo jie, aišku, taip maloniai nustebinti. Na, čia gilis, aš kiek matau, gal kokių 10 metrų. Kažkurioje vietoje gali sustoti ir didelės jachtos. Čia matot plūdurai, prie kurių gali atplaukęs prisirišti, prisišvartuoti, jeigu nenori leisti inkarą ir saugiai pernakvoti. Aš nežinau tik, ar jie čia yra mokami, gal nemokami. Bet va, priplaukiai, ten yra pačioj betoninis luitas, čia plūduras, prisiriši, plaukiu, kalbu, jau praktiškai negalvoju apie tą balansą. Taip pat, jeigu kas nors kažką tai galbūt abejotumėt, pirkt, nepirkt tokį daiktą, tai tikrai rekomenduoju. Labai toks paįvairinantis poilsį daiktas, tokia plaukimo priemonė, su kuria gali patirti naujų įspūdžių. Va, aš dabar pasisuksiu į bangas, nes matau, kad čia gana greitai praplaukia. Tai reikia būti pasiruošusiam. Žmonės ir šuniuką plukdina. Pažiūrėsim, ar išstovėsiu aš. O, čia sudėtingiau biškį. Opa, gerai. Išsilaikiau. Beje, mano manymu, labai geras deginimosi būdas. Stovi ant sapo, plauki, tuo pačiu ir judi, neguli kaip kotletas ant kranto, nereikia vartytis, o čia viskas gaunasi natūraliai. Vienas iš privalumų su tuo sapu plaukiojant, kad gali nuplaukti ir patyrinėti kitas vietas. Matėt, kamera nufilmavo mano kritimą. Susižalojau ranką, bet nieko, čia žaizda negili, tokia apsaugoja mano atostogas, nebuvo kažkokia lūžė, buvo aštrus akmuo, užkliuvo stabilizatoriaus pelekas esantis po sapu. Ir aš teiškiausi į priekį
ir rėmiausi su ranka. Va taip. Gavos pukšt. Išsimaudžiau, susikrūvinau ranką. Nieko, mes kemperiai turim vaistinėlę. Apdirbsiu tą žaizdą ir atostogos tęsis. Kokią žarną pasiskolinau. Daiva padės man palaikyti, ne? Čia šitas kempingas turi va tokį va prijungimą. O mes neatsivežėm, nieko tokio nepritaikėm. Va čia, tipo, kaip parodė, atsidengia. Tai gali va čia taip. Aš dabar. Ai, šitempt reikės man. Va, koksai. Teks palaikyti tik tai. Va, šitaip va. Ai, dabar. Atidarom. Nu ir va, bėga. Visiškai jau degė raudona lemputė. Į dušą nueini nusipraust. Porą kartų ir tankas pilnas. Čia neužtruko nei 5 minučių, ne? Nu va, dabar nešu atgal į receptioną priduoti. Nusipirkome aliejaus. Žioje vietoj banjoliai žmonės spaudžia patys alyvuogių aliejų. Ir va čia mes jo ir nusipirkom. Labai gyrė, bet tikrai skanus toks aštrus. Įdomu, kad? Ryto mūsų užklupo didžiulis vėjas. Pradėjo žaibuot, lietaus nėra beveik praktiškai, bet kas darosi, išėjo bidesarim, išėjo rankio daiktų. Viskas yra išnešiota, visi rankšluočiai nupūsta ir gali sulaužyti tą žaliuzę. Atrodo baisiai. Susukinėja bidežaliuzę. Nes tiesiog visą kemperį judinant. Nežinau, to daiktai ten išnešiuoti visi. Reikės kažkaip surinkti. Oi, kaip žaibuoja. Šalas niekur neįdam. Atrodo baisiai tikrai čia. Daug čia. Tokie dalykai yra Kroatijoje gan dažni, tokios audros. Ir kažkaip kai pasižiūrėjome į žemėlapį orų. Nu, baisiai atrodo, ne? Bet kaip griaudžia, čia virš mūsų eina kaip tik dabar. Baigėsi lietus ir ką mes čia turim? Šlapia viskas. Sušlapo.
Ir skraidė viskas. Ir ramu. Nors ten toli dar vienas debesis. Žiūri Lūna pro langą, lietus lyja, sysių negalim išeiti padaryti. Šlapia, o mes lietaus nemėgstam, taip. Dar biškį ir pažaibuoja. Taip jūs gulėti ir laukti, kol praeis. Bela! O, Vanės loja priekabai. Tai, kitas šuniukas ten didelis. Vokiečių dogas yra. Jisai ko gero pamatė jūs. Jo, žiūrinčias. Labai didelė žalos vis tiek nėra padaryta, tik tai tiek, kad viskas yra sušlapę ir dabar mes viską tą traukiam ir džiovinam. Žmonės jau visi išlindo iš savo namukų, iš palapinių. Vadinosi, darosi tvarka. Jo, viskas tvarkosi, viskas išžius ir sudėsi mums dar rytoj ir poryt jau mes išvažiuojam. Šiandien ir rytoj tai 2 dienos. Džiaustom, valom. Buvom pasižiūrėti kitą kempingą nuėję, tai didelį kempingą. Tai buvo ten truputėlį žalos pa žmonės, bet iš esmės labai didelės, ačiū Dievui, nebuvo padaryta. Taip kad visi linksmi, vieni kitiem padeda. Čia kaimynam supratom truputėlį žaliuzę nuplėšė, sugadino. Tai susibėgo kiti vokiečiai. Ir jų palapinė turi sugriovę šitą. Jų palapinė, prie kemperio palapinė jo buvo. Prie tos priekabos. Susibėgo greitai žmonės, padėjo, kas ką turėjo suremontuoti. Mum tai čia va viskas gerai. Nenuvalyta iki galo dar nuo sakų pasirodo. Bus grįžus dar ką veikti. Viskas gerai čia stovi. Vat sėdėm visai prie kempingo, yra toksai bariukas čia iš šono. Ane, mes matydavom žmonės sėdint, maudantis. Ir galvojam, atėjom čia su šunimis. Čia va mūsų maudinių vieta iš tikrųjų visą laiką buvo. Na ir bus dar. Ir dabar stebim debesį, nes iš va tos pusės gali ateiti debesis, išsidžiaustim rūbus, viską. Spėsim nubėgti. Ir vėl griaustinis, ir vėl ateina lietus, žmonės maudosi kažkaip tai dar drąsiai, bet dauguma tai jau matosi susipakuoja daiktus. Mes irgi bandom susipakuoti viską, kad nesušlaptų. Geriau jau susidėsim, kad nereiktų paskui džiovinti rytoj. Dar rytoj 1 diena pilna ir poryt jau išvažiuojam. Šunys tokie ramus pas mus šiandien, taip, ramus, pavargę. Nuo atostogų. Mes apsidraudėm labai smarkiai šiandien iš po šios nakties. Ir galvojame, mes geriau iš karto viską nusirinksim. Bus ar nebus čia kažkas tai. Mes nusiėmėm viską ir palikome tik tai virvutę kabančią su keliais rūbeliais ir baldus. Ir paliko keli baldeliai tik tai, kuriuos mes greitai padėsim po kemperiu, jeigu ateis audra. Einame mes dabar picų, Arija su vidu nuėjo, galvojame, kad jeigu kas spėsim grįžti, čia netoli kempingė yra pizzerija. Nu jau mes iš ten ėmėm pizzas. Einam šunis, einam. Dar ką norėjau parodyti, kaip čia buvo išvažiuota, bet žiūriu ir vėl į tą vietą atvažiavo kemperis. Oho, čia taip išmaltas buvo keliukas po didelio lietaus. Bet tikiuosi viskas jau tai išdžiuvo. Žodžiu, ką mes turime? Va šitos visus daiktelius. Visą šitą turtą reikia sutalpinti į mūsų mažojo kompakto bagažinę. Visą šitą turtą. Nu, bet šita lenta, jinai aišku išsipus. Jinai neužima tiek daug vietos. Bet
dviračiai, vežimukai, greilinė, lovas. O čia dar kažkas tai nori įlipti. Važiuosi čia Lūna dabar. Štai taip. Liūdna pakuotis. Kur kas linksmiau yra, kai reikia išsiimti viską. Vakaras ramus, rytoj turim iki 11 jau iš čia išvažiuoti. Rytas, liūdna išvažiuoti visada. Nesinori išvažiuoti, tas 11 dienų taip greitai prabėgo, bet dabar pakuojamės ir važiuosime, kažkur tai ieškosim praleisti visą dieną prie jūros. Kažkokią nemokamą ar truputėlį mokamą aikštelę. Jūra ramiai iš ryto. Šunai žino, kad mes keliaujam. Vida kava prie jūros. Kaip tik susidūrėm kelyje su vokiečių didžiuliu visureigiu. Dar atsisveikinom kaip tik. Ir va, pagaliau mes išvažiuosim. Mūsų keliautojos narve. Visiems karšta. Taip. Nu ką, važiuojam žiūrėti kitų aikštelių dabar. Didelis Indija kempingas yra, kur buvom sutikę šeimą iš Lietuvos. Kaip tik čia buvo apsigyvenę, gražioj vietoj labai. Bet daug kas čia atvažiuoja, labai ieško vietos. Nu čia daug yra vietų. Jeigu ne prie jūros, tai Pušinę daug galima rasti. Čia dideliem kemperiams tikrai tinkamas, bet tą mūsų Pikolą su dideliu ilgu kemperiu sudėtinga būtų įvažiuoti. Pats atostogų įkarštis. Liepos 30, tai aikšteliai dabar stovim lauke. Viduje 29, o lauke 25. Durų negalima atsidaryti, todėl kad šuniukai greitai maus pro duris. Va, pasidarėm, valgom, kas ką turim. Čia tipo mūsų pusryčiai dabar yra. Aš šaltibaršius užbaiginėjau vakarykščius. Ir va šitas va daiktas, nu tikrai neatsidžiaugiam. Nuo ko jisai veikia? Nuo USB. Nuo USB, bet mes buvom su elektra stovėjom ir pučia savo tokį va garus. Taip, kad toj kavos ir pavalgysim, kavos išgersim ir eisim į va tą paplūdimį. Žalia. O čia yra Banijolės pagrindinis paplūdimys. Daug vaikų, vaikams visokiausių pramogų, o čia toliau į tą pusę yra vien kempingai. Palei visą pakrantę kempingai. O čia jau kaip viešas miesto paplūdimys. Ir tenais yra aikštelė didelė automobilių. Gana pavėsinga. Jeigu nori rasti vietų, tai reikia atvažiuoti ne vėliau 9 valandos ryto. Taip, jau aikštelė. Ledai. Išsirinksime kokių nors ledų. Šunys pavargę nuo karščio. Adis išsirinko antikį. Degustacinių. Šuniukai tikslą pasiekė, dabar bet ramus galvoja, kas čia bus toliau. O toliau mes mėgaujamės šitais vaizdais. Bet ten mūsų buvo kempingas Pikolo. Kažkur tai va tenais.
Kam Vidai medį pjaustai? Dar vienam vokiečiui. Droši dar. Pabandyk laužti. Jau užkaužti. Kad didelę aikštelę atvažiavom Pūloje. Ją gyrė tikrai, radom programėlę ir sumokėjau 13.30 už 24 valandas. Ir nuo tos aikštelės, kur mes apsistojome, palei vandenį reikia eiti 1,5 kilometro iki arenos, kurioje mes buvom prieš daug metų. Ar jūs net neprisimena, tai galvojam dabar, bet pabandysim. O čia nemačiau, kai čia yra aikštelė. Greičiausiai čia kemperiam negalima. Taip neleidžiama, labai daug kur apribota kemperiams. Žodžiu, centre irgi labai yra aikštelių daug, bet kemperiam neleidžiama. Taigi tenka mums pasivaikščioti. Šunys vežimėlyje važiuoja, truputėlį lengviau su jiems susitvarkyti. Asfaltas karštas, taupom pėdutes, ilgas kelias, paskui pasivaikščius. Šiuo metu esame Pūloje. Čia stovi vienas geriausiai išlikusių romėnų amfiteatrų pasaulyje. Kažkada čia vykdavo gladiatorių kovos, o šiais laikais vyksta koncertai ir festivaliai. Kadangi mes esame su Bela ir Luna, į vidų mūsų tikrai niekas neįleis, tad mes einame ratu, viską filmuojame, štai pasigrožėkite. Atvažiavom vėl į šitą aikštelę ir dabar einam su savo dviem lojančiom merginom daug. Einam dabar biškį prasivaikščioti ir rytoj anksti atsikelsim ir išvažiuosim toliau link Slovenijos. O kemperių iš tikrųjų tai stovi nemažai, tikrai. Taip dar dieną nebuvo, negalima loti. Diena buvo nedaug, o dabar tai jų nakvyniai tikrai yra. Iš įvairiausių šalių. Toj pusėj sustoja daug, yra daug kemperių. Kaina nedidelė. Įdomu, kad gali įvairiausių pamatyti kemperiukų. Visi susėdė, net staliukus, ne visi, bet keletą žmonių staliukus išsitraukia. Jeigu jau legaliai gali nakvoti, tai kogi nelaukia sėdėti, nors dabar 19 laipsnių, tik tai šaltoka yra. Pūla, žodžiu, čia yra aikštelė Pūloje pakrašty.